Kokią prisiminsit jūs ją? Kaip gražią, padorę moterį. Buvo pirma ponia, to jau labai, labai puikus prisiminimai. Jau ypatinga buvo moteris, kad darysi, kad va, labai smagu, kad čia atguls, kad galėsim aplankyti. Taip, palydėsim ir paskui jau bus ką aplankyti, aplankysim. Lankysit, ar ne? Jo, labai puiki moteris buvo. Tikrai. Norėjau ir klausiu jūsų prisiminimuose, kokia jį išliks, kuo jį žavėjo? Paprastumu ir supratingumu ir tikrai neįlinė moteris. Viskuo labai, labai žavi. Tai neišiaulėti, kiek paskaičiau. O Adamkus čia garbės pilietis Kauno. Nu, tikrai ir kaunietis. Tai bus užeiti visada mes. Nuostabiai gera moteris. Inteligentė buvo, pastoviai, nežinau, žodžių neturiu. Truputį, kaip sakyti, labai gaila. Galėjo dar jinai nepalikti savo vyro. Labai sunku jam bus gyventi. Ir labai gaila, kad reikia vienam išėti, o kitam likti. Labai sunku, labai. Mes ir poroj. Mes ir jau 53 metai.